Nebeturiu aš ne vieno draugo, ne vieno. Visi mano priešai, visi. Pone Jėzau Kristau, ką aš darau? Viešpatie, juk to trobelninko Bobą ponė pavadino. Tikėjausi, kad jie patars man kaip gyventi. Jeigu šį vakarą seneliai prisikeltų, išvežtų mane į pamišėlių namus. Mano tėvo vergai. Palaukit. Ateis dar laikas. Ateis. Šalta. Prašau. Ačiū. Pastudentavau metus. Tėvelis susispyrė ir nebeleido. O čia nuobodu. Važiuokite į Kauną, tarnaukite. O kas prie tėvelio bus? Parvažiuosite. Nepažįsti tamsta jo. Jis geras, bet keistas. Teks visiškai kur nors dingti. Labas vakaras, ponia Korduškai. Apžiūrinėjom parką. Naktį, ponia agronome. Panelė Elena drąsi, nebijo. Toks gražus vakaras. Taip, vakaras gražus. Aš panelė Elenai aiškinau apie ūkį. Pirmiausia, tai parkas daug geros žemės užima. Topoliai jau pasenė. Jos iškirtų, žiūrėkit, kiek čia būtų galima runkelių pasodinti. Man jau šalta, sudėjau. Sudėjo, Elena. Ir bekonų per mažai auginame. Nebetoli laikas, kad ir bekonai atneš gerą pelną. Ne apie tai aš su tamsta ponia agronome noriu pakalbėti. Papasakosiu anekdotą. Įdomu. Prašau. Pas karalių Liudviką Didįjį per akiplėšiškumą buvo puikiai įsitaisęs vienas dvasininkas. Istoriją tamsta turbūt prisiminti. Taigi tas dvasininkas pas karalių buvo nelyginant ministeris pirmininkas. Kartą didelio baliaus įkarštyje tas ponas užsimiršo ir prie damų nušnekėjo apie kiaules. Ar žinai, tamsta koks buvo rezultatas? Karalius ministerį išvarė kiaulių šerį. Sudė tamsta.
Papa, tu jį labai įžeidai. Aš jį įžeidžiau, o tu manęs neįžeidai. Kuo? Ir dar drįsti klausti. Rimtai, papa. Juk rodos niekuomet manim nesiskusdavai. Elena, aš noriu su tavim rimtai pasikalbėti. Andrius matė. Visi tie utėlėti trobelninkai sužinos. Negirtų senatvei drįsi mane prie gėdos stulpo pririšti. Sėsk, papa. Nežiūrėk į mane tu taip baisiai. Su Adomoniu naktį. Viešpatė tavo motina nedrįsdavo net žvilgti juos. O pagaliau su kuo man vaikščiot? Kam žodį pratart? Elena, nepamiršk, kas tu esi. Tavo gyslomis teka didžiųjų Lietuvos kanclerių ir garbingo Vengrijos vyro kraujas. Didučiai, Staropoliai, Gudučiai. Kur tu vieno miestelis? Visa tai mūsų, Elena. Kur dabar? Atėmė. Elgetomis padarė. O tu drįsti su tuo. Esi mano mylimiausia duktė. Aš noriu tau ką nors palikti. O jie tie Adomoniai drasko, plėšia viską. Ašgi neteku. Neteki. Įžeidei mane, Elena. Ot, įžeidei. Įskaudinai. O mūsų giminėje ir nėra sapiegų kraujo. O, Elena. Jeigu tau liūdna, bėk pas Tadą į Varšuvą. Aš pasiliksiu vienas. Aš tau dar visko nepasakiau. Senis Adomonis poryt atsiunčia antstolių skolas. Supranti? Įmanytų tie chamai atimtų paskutinę žemės pėdą. Papa, tu taip pasikeitai. Kas tau? Na, tark, greičiau tark tą savo baisų žodį. Tu myli tą? Mielas papa, paklausyk bent syk ir tu manęs. Juk kiek kartų tau sakiau, kad nuobodu man čia. Kad ir koks grafas Pšeidirskis, ir kiti, tai juk ir draugauja, ir į Kauną nuvažiuoja, ir ūkį kitaip tvarko. O tu juk visus įspyręs. Juk ir lietuvių tarpe dabar yra inteligentų. Išbučiuosiu tave. Ir mylėsiu, tik sudegink tu visas tas knygas, visas tas istorijas apie sapiegas, apie Radvilas, na ką jį gero mums davė. Per daug man. Man per daug.